Įdomus dar vienas aspektas, jūs kaip rašytojas, kaip žurnalistas, kaip blogeris, esat užsiėmęs tokį kritiko, kartais provokatoriaus vaidmenį, su tokiu savo griežtu požiūriu, kartais įžūlia nuomonė. Mm. O televizijoje kaip jums sekasi? Nes man atrodo, kad tas vaidmuo televizijoje jums nelimpa. Televizijoje ne. Ne, televizijoje yra visiškai, pirmiausia, televizijoje yra kitokia auditorija. Antra, televizijoje yra visiškai kitoks žanras. Ir man televizijoje dabar lipdyti iš savęs, sakykime, Rūtos Janutienės kloną, tai būtų nesėkminga ir būtų visiškai netinkamas, tikriausiai, netinkamas pasiūlymas. Ir kai kurie žmonės galbūt tikėjosi, kad aš savo televizijos laidoj būsiu panašus, kaip aš esu savo skiltyje Lietuvos ryte arba kur nors kitur. Ne, todėl, kad auditorija visiškai skirtinga, žmonės yra visiškai skirtingi. Pirmiausia, pradėkim nuo to, kad televizija Lietuvoje žiūri daugiau vyresnio amžiaus žmonės. Tai yra kitokia auditorija, su kitokiam ekspektacijom, su kitokiais įpročiais, norinti kitokių dalykų. O gal yra tiesiog, kad įžūliu būti, kai tavęs nieks nemato, yra lengviau negu prieš kameras? Galima ir taip pasakyti, bet tai aš nežinau, nelabai... Suprantat, matot koks dalykas, kad žmonės, kurie ateina į televiziją, kurie ateina į mano laidą, jų tikriausiai ir pačių, ir elgesys, ir žodynas, ir visas kalbėjimas yra toli gražu ne toks, kokį tie patys ar juos panašų žmonės leistų savo, sakykime, interneto komentaruose. Tai irgi dvi skirtingos plotmės. Taip, kažkoks tai depersonalizuotas bendravimas yra ko gero lengvesnis tokiam pasireikšti įžūlumui arba aštresnei leksikai. Bet tai irgi vėlgi tai žanro specifika. Na, tai, žinot, galima taip pasakyti, o tu maždaug drąsus, kai tu rašai, o tu prieik ir duok snukį ten kažkam, tai ir dar kažkam. Na, dar matot, yra toks dalykas. Dar vienas privalumas yra, kai pasieki 40 metų amžių, tai kažkaip tai nebėra tokio ypatingo degančio noro kažką įrodyti arba taip validuotis. Man tos validacijos šiaip jau užtenka per akis. O iš ko jūs labiau atpažįsta? Iš televizijos ekranų žmonės sako, o mačiau per teliką, ar iš rašinių, iš interneto? Ko gero, jeigu kalbėsim apie tai, ką sako žmonės, ar žmonės pradėjo pažinti gatvėje, tai tikriausiai taip. Televizija yra vienareikšmiškai toks dalykas, arba tu esi televizija, arba tavęs tenai nėra, todėl kad tai yra vis dėlto veido atpažįstamumas, vizualinis atpažįstamumas, tai yra nu, su tuo sunku konkuruoti kur nors ir kaip nors, ta prasme, televizija yra, turi tokią savybę. Antra vertus, vėlgi tai yra nelabai vienoda pagal kategorijas. Sakykime, jauna auditorija labiau pažįsta mane pagal tuos rašymus, kuriuos galima rasti internete. Ir iš tikrųjų tai labai buvo įdomu, kad, sakykime, kai šiemet mano rašymai pradėjo pasirodyti Lietuvos ryte, popieriniame, tam senajame variante, greta mano skilties internete, tai sureagavo arba pradėjo kažkaip tai pastebėti visai tokia galbūt nedidelė arba atskira dalis publikos. Kitiem tai buvo nieko naujo, toje, kad vieni žmonės skaito internete, kiti perka vėlgi popierinį laikraštį. Taip, kad čia nuo publikos tikriausiai priklauso. Publikos vienos nėra, jinai yra visa skirtinga.